Sveiki dar kartelį. Kepsim tako piragą. Nuo ko pradėsim? Nu, mums visų pirma reikia pasidaryti įdarą, kad turėtume ką įdėti tą piragą. Aš pradėčiau nuo svogūnų. Dedam mėsą. Nu va, mėsytė jau apsikepė, dedam dabar prieskoniukus. Pilam sultinį. Dabar galima čenki salsą padažo. Dedam sviesto kubelį. Pupelės. Pupelės. Paprika, taip. Viskas. Ir dabar troškinam ant silpnos ugnies. Troškinukas mūsų kaip ir gatavas. Jau padarėm. Dabar darysime piragą. Jo, imsime formą. 24 cm. Aišku, galima ir nedėti sviestinio popieriuko, bet geriau jau įdedam, tada gražiau išsiims. Reikėtų šonus dar sviestuku sutepti. Gražesnė. Bet jau būtų gerai, kad taip tie kraščiukai susieitų, kad neišsibėgiotų mūsų troškinys. Ne? Taip. Čia manau, kokių 4 blynų tikrai turėtų užtekti. Aha. Kad sakant, kad kelelis nedulkėtų. Čia yra čederio sūrio padažas. Ar turiu čia kažkaip prislėgti tą įdarą? Jo, paspausti, kad po to, kad gražiai pjautųsi kaip tortas. Jėga. Nu ir dabar dėliojam pomidoriukus. Taip, žaliuosius, taip? Jo, žaliuosius pomidoriukus. Tai barstom dar tako ir druskos ir turbūt gal net pipirų šiek tiek tam, kad daržovės, kurios nebuvo niekaip nei sūdytos, nei kitaip prieskoniuotos, įgautų irgi to pačio aromato ir skonio, kaip ir mūsų įdaras. Ir čia reikia turbūt nepersistengt. Mano mėgstamiausi pipirai. Nu ką, mes jį dedame kepti, pamėginsime 190 laipsnių temperatūroje, nu, plus minus apie 15 minučių. Iškepė, gavom tokį va dalykėlį, sultis bėga, cukinija paleido, pomidorai, sūris apskrūdo, jeigu norime labiau paskrūdinti, dedame aukščiau, didesnį temperatūrą, jeigu norime plonesnį, be problemų. Mes padarėme tokį ir žiūrėsime, kas gavos. Dabar puošime mūsų piragiuką. Tako piragą su pomidorais ir tortilė traškučiais. Sninga! Skanaus. Skanaus.